sutampa, sutampa kelias, kryptis, pajungti juos į bendruomenę ir kad kartu transliuoti ir realizuoti savo pirminį užmanimą ir pasidalinti juo su pasauliu. Tačiau dažnai būna tam tikrai energetiniai blokai, auklėjime, santykė su tėvais, santykė su pačiu savimi, tai mes turime daug identitetų, ką mano mama apie mane galvoja, ką mano tėtis apie mane galvoja, ką mano draugai apie mane galvoja. Ir visi mes galvojam, ką mes galvojam apie viens kitą. Ir pamirštame dažnai savo pirminį identitetą, kas mes tokie esame. Dėl to, kad atskleisti, tai reikia energijos, reikia išsivalyti fizinį kūną, jutiminį kūną, astralinį kūną, taip, mentalinį kūną. Ir na, jausti tuos impulsus, tai kuomet su tavim kalba tavo aukštesnysis aš, sakykim taip. Tai va, tai vadinasi, reikia kažką tai pradėti daryti, dalyvauti tam procese, kažkokias tai praktikas daryti, taip, meditatyvinės praktikas greičiausiai, arba kreiptis pas, na, tinkamus profesionalus, kurie galbūt gali pasiūlyti iš astrologijos pusės patarti, iš kažkokių tais energetinių praktikų, kad žmogus pats to negali padaryti. Labai smagu, kai jis tai pats padaro, bet dažniausiai reikia kito žmogaus pagalbos. Antras klausimas, dabar daug kalbama apie tai, kad civilizuoti žmonės gali ir žino daugiau, kad pritarėte tam. Na, mes gyvenam tokioje technokratiniai visuomeniai, vartotojiškoj technokratiniai visuomeniai. Ir manoma, kad technologija mus išgelbės, taip. Ir yra užmirštas įdirbis, paveldas, nu, sakykime, tam tikras okultizmas, taip, slapto žinios. Jisai prisikelia dulkėtas, su randais ir panašiai, tačiau manau, kad integracija tos seno paveldo ir technologijos gali mus tikrai vesti va to tikruoju keliu. Kokią praktiką parekomenduotumėt lietuviams, kad čia būtų mažiau kamuojami depresyvių nuotaikų? Visų pirma, tai reikėtų suprasti, kas mes tokie esame, iš kur mes ateinam, kas mūsų protėviai, kur mūsų šaknis. Taip, mes dažnai save nuvertinam. Na ir žinoma, patarčiau tiesiog praktiką, tokią paprastą praktiką, kuri prieinama visiems, kad nuraminti savo emocinį kūną, tai visų pirma, reikėtų išmokti kvėpuoti pilvu, diafragmalinis kvėpavimas, taip. Reiškiasi, kaip krūtinė nesikilotų, o leistų su diafragma į apačią. Vadinasi, įtampos ne, automatiškai nėra krūtinės vartoti. Toliau, kvepuojant, tiesiog vizualizuoti, kad jūs į širdies sritį traukite pradžioje šviesą. Tarkim, taip. Įkvepėt šviesą, iškvepėt šviesą. Paskui pridėt meilę dėkingumą. Įkvėpt meilę dėkingumą, iškvėpėt meilę dėkingumą. Ir tiesiog tai pabandyti papraktikuot. Tarkim, galima vizualizuoti savo artimuosius jų rate, kvepuojant taip. Matot, vaizdinio forma, jinai labai yra stipri. Jeigu mūsų kūnui visiškai yra tas pats, ar mes apie tai galvojam, ta prasme, ar mes realiai patiriam protas, jeigu galvoja, arba realiai mes patiriam kažkokį tais situaciją, kūnui yra tas pats, jisai priema tai vienodai. Protas, jisai vaizdinius irgi, ar mes vizualizuojame, ar realiai patiriame, irgi yra tas pats. Taigi, kodėlgi neišnaudo šitos technologijos ir savotiškai neprogramuot save, kad būti pozityvesniam, daugiau meilės turėti. Ir mano laikas jau baiginėjasi. Labai dėkui už pasisakymą. Aš labai iš tikrųjų stebiuosi visi, kaip intuityviai jaučia laiką. Tiesiog nereikia net skambinti. Tiesiog sekundė į sekundę. Nu, čia yra sugebėjai. Tiesiog išsiklauso ir nejaučia laiko. Taip, sekantis mūsų herojus yra smegenų programuotojas Vasilijus Šepelovas. Labas, brangi mano ponis ir ponai. Aš jūs sveikinu su ta, kad jūs čia atvykit, kad jūs neabejingi dėl šitų netradicinių metodų. Žiūriu ant veidus jūsų, pratingi veidai, valingi,
niekas negirtas širdžių. Seniai aš nemačiau tokią gerą auditoriją kaip jūs. Aš noriu iš karto pasveikinti mūsų rašytoją Nelį, kad jinai parašė knygą, kurią netrys dėtų, kuria reikalinga, todėl kad visi lietuvių metodai jie duoda gerą. Kiekviena savotiška, bet visi gerą. Ir visiems reikia mūsų žmonėm gerą. Ačiū labai jums, Meilė, už šitą knygą. Teorija psichologija programavimo pas Meilė labai gerai aprašyta, jūs sužinosit. Aš Vasilijus Čepilov užsiimu šitų metodų 25 metus, taikau tik ideologiją. Psichologija biškė į pedagogiką. Į žmonės perstojo rūkį, vartoti alkoholis, bartis, vokti ir taip toliau. Visos psichologinės įdus. Šitą. Čia man tokius klausimus davė, kurį aš noriu, pabandysiu atsakyti. Ką turėtų žinoti priklausomybė nuo alkoholio turinčių asmens artimieji? Nu, pirmą, tai reikia žinoti, a kasgi priklausomas? Genadijus Šičko mokslininkas duoda tokias, nu, geras, kad galima būtų protestuoti save. Jūs galėsit protestuoti. Jeigu žmogus vartoja alkoholį, jis praalkoholinį išprogramuotas. Jeigu jis vartoja tik pagal šventę, pas jį yra pripratimas, jis yra girtuoklis. Jeigu žmogus išgeria už stalo, jam norisi dar ir dar, jis turi poreikį. Vot kas yra alkoholikas, ką reikia daryti. Nu, reikia specialistus rasti, vot kas mus. Вот специалисты Ира Далкия, Ирги Жина, что Жина ваш был сеной-сеной с лакой, со гара мусор, что Рагана сутвикас шита, кальбею апте теория, и аж я отсимену, лабы гару я ше апье шита, и не гару дару. Ты вот, пирма, антра, егу юс норит, ка жмонес, ну, юсу гименес не вартут, алкоголис, юс турит не вартут, не вена лашу, никам не статит. Не говорит, как пас меня приклосил нера, аж галю вартой. 1975 мятес пасовли святас организация, паце мокснис органас, видящим аштутой сенсией паскальбе, этилу спиритас ир никотинас ира наркотикас, ну дэй. Кам рэйке нудус вартой? Ну ка, дел ко? Аж не сапрата. Я уж программоти мусы шалис, и то вартой. Tai vat šitą. Ir ne, dar ką reikia žinoti, kad šitą, nesakyk, kad tu blogas, tu nemokė sakingai gerti. Sakingai gerti. Nu kas moka sakingai gerti narkotiką? Absurdas kažkas. Pasaulis gresa viskas. Čia pas didesnis organas, daugiau nėra pas mus, nėra. Čia ne aš išgalvoju, galit mane patikrinti. Turi gero. Kaip pas lietuvių yra geras patarlis, lašas palašo ir akmenį pratašo, a gero žodžio širdį labai pratašyti. Alkoholikas ir žmogus, kaip visi mes. Jis pradėjo nuo mažų taurelių pabiškį. Jis nekaltas. Jeigu gimtų Saudo Arabijoje, ten ne lašo negerio. Jis negerpa. Jis gimė pas mus Lietuvoje ir visi duoda pavyzdį. Gerą pavyzdį. Mamos ir tėveliai, multfilmai, geroje taip toliau. Vot ką reikia žinoti. Ir dabar antras, ar gali žmogus po smegenų perprogramų vėl pradėti vartoti alkoholį? Nu, aš sakysiu teoriją perprogramų, pas mūsų rašyti labai gerai viską prašyta, pas man yra privalumas, jas skaitysit ir galvokit. Jeigu jūs sakyt, gerinti yra, arba, kaip, nu, žinu, dabar aš nesakysiu, kad neįžeisiu, jūs, jūs arba atsitiktai geritis, jūs perskatėt šitą knygą, ne vieną kartą, gal 10 kartų jūs nevartosit patys ir kitiem nestatysit. Kodėl šitą persmą negalima gerti? Todėl, kad poveikis pasilieka smegenėse šaknai ant viso gyvenimo. Ir galima vieną kartą, keletą kartų ir vėl poveikis atsiranda, ir žmogus šitas poveikis tikras noras dar vartoti ir vartoti. Atsiranda čia ant viso gyvenimo. Bet aš dar užsakau, a kam reikia? Narkotikas. Absurdas kažkas. Mums niekas nesinė.
Toliau, trečia, kokios priemonės galėtume pasiūlyti, taikyti Lietuvoje, kodėl, kad ji taptų blaivi valstybė. O čia labai rimtas klausimas. Mūsų Lietuva ne tik Sabonių ten basketbolo žeminga, pas mus pirma nesausina, nenoriu sakyti sausina. Blaivaus įstatymas iš viso. Į mūsų episkopas Matėjus Valančius tą tik šitą ideologiją. Ir per metus Lietuva buvo blavi. Kauno gubernija, nu tada vadinasi buvo, irgi okupuota carizmu, kaip bolševizmu, šitą. Kauno gubernija sustojo gerti. 84% katalikų sustojo gerti. Per Amboną visur sklendžia ideologija, tik ideologija. Paskui Vilnius gubernija, Gardino, atrodo, Grodno Gardinas ir per Lietuvą. Kodėl mes negalim grįžti, pas mus yra, pas Lietuvių yra patirtis labai geras. Nu, paskui carizmas panaikino viską šitą, blaivybę, ne žmonės netapo gerti, taip toliau. Vot, pavyzdys toks, išėjo žmogų, kabačikai, nu, kaip dabar savininkai šitų kavinių, barų, restoranų, išeina Jonas, Petra, Marytė, Genutė, eikia kibera su degtinė, gerkit, nereikia mokėti. Žmonės atgrįždavo, eikia visur, vot kokia pas mus Lietuva. Ir mes turim to žinoti, šitai mes galim grįžti. Mūsų šalį taip prigirdė, komunistai prigirdė, dabar nu demokratai, tai gerai, kodėl jūs nedarot nieko. Trečią vietą pasaulyje, žmonės, brangiai mano, trečią vietą pasaulyje pas girtuokliavimo Lietuvą. Pirmo Baltarusija, antra Moldova, mes trečia. Man vakar pasakė, jo antra ir pirmą užimsim, jeigu nieko nedarysim. Ką? Nu ką darysim? Dabar aš pasakysiu. Pas mus yra visuomenė organizacija, optimalistas, ir aš jums pristatysiu jos, bus vat, žurnalistai visi, paskui klauskit, jie žino programą, kaip įsiblavinti visą Lietuvą. Tik ideologija. Vat, prašau, optimalistai, atsistokit, kad pas jūs galėtų kreptis prie žmonės, vat, optimalistai. Pas jūs kreptis, žmonės nelabai nušimti žmonės, jie su mėlu noru padalinti su jumis. Mes dirbam su deputatais ir dabar nauja kadencija užderisota, kad Lietuva atsikeltų mūsų. Jūs žinot, žiniasklaidą rašo ir taip toliau, kad šitą. Ir mes dirbam su deputatais. Yra daug deputatų, labai, labai geri, protingi deputatai. Aš noriu jūs papildyti truputį. Aš po to, kai pakalbėjau su Vasilijum, žinokit, jis mane užprogramavo. Aš pusę metų būna mėnų, nežinau, tikrai. Šiandien pagėsiu. Ačiū. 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 Iš tikrųjų, tai manau, šventės artėja, bet yra iš tikrųjų daug gėrimų nealkoholinių parduotuvėse, taip, kad viskas yra gerai. Sekanti mūsų geroje yra vyriausia Lietuvos rakana Vilija Lobačiuvienė. Ir aš noriu dar truputėlį prieš jai pasisakant, prieš klausimus skaitant. Tiesiog aš buvau konsultantė sveikatos apsaugos ministerijoje darbo grupėje. Faktiškai kas antrą darbo grupės susitikimą buvo minima jos pavardė, sakė, nu, tiesiog sakė, baisu. Aš. Tiesiog kartais keini savo keliu ir nesiblaškai, ne kartais, bet dažniausiai, tai vienaip ar kitaip, sako, kelią nueina einantis. Aš esu tas žmogus, kuris esu nors ir ugnės ženklas, ir šaulys, bet vis dėlto pakankamai ištikima ir Lietuvai, ir tradicijom, ir savo kraštui, savo žmonėm, todėl visas pagundas kažkur tai pabėgti pagal ilgesnį kapeiką, aš nesusigundžiau ir pasilikau čia, kur pasilikau, organalą. Na, aš čia Andžiai pataisysiu, nes 91 metais jau mes buvome įkūrę sąjungą, tą padarėjau aš, mergaitė, 35 metų būdama. Taip, o po to jau Kaslauskas į parapsikologijos akademiją po poros metų. Bet aišku, tai buvo žmogus, kurį fėjasi, mes kartu buvo, nu, buvo taip pakankamai tvirtas, smagu ir skambu. O šiandien per jaunės, nu, dar kartą lenkiu galvą prieš meilę, ir kad jinai vis dėlto išdryso ir nerimo akmo parašyta įdomiai apie netradicinius nerimų sutrikimų arba depresijos gydymo būdus. Ir ten ir aš trupučiu, kad buvo, pas mane buvo užėta.
ir tai, kad atkreipi dėmesį, kad vis dėlto Lietuvai mes ekstrasensų mūšiai vyksta Rusijoje, bet pas mus tokių žmonių, kurie galbūt anksčiau vadinosi ekstrasensais, gal vėliau parapsichologais, okultistais, ar dar netradicininkais, alternatyviosios medicinos atstovais, tai tų žmonių yra, bet jų labai nedaug, iš tikrųjų Lietuvai, labai nedaug. Gal tik susidaro vaizdas, kad daug, dažniausiai mus tampo į televizijas, tik dėl to, kad, nu, mes turim daryti dažniausiai tą, ką mums siūlo, sakysim, paburkit, papranašaukite, pasakykit, kas ko laukia, ir sakysim, netgi jeigu aš kaip raganė, tai mane, sakysim, taip pat kviečia į televiziją, dažniausiai, kad paburčiau. Aš sakau, aš nebūrėja, geriausia atveju, aš burtininkė, bet tikrai nedarysiu ir paskutiniu metu atsisakau, kad nebūtų vien tik tai eskaluojama štai šitą, kiti dalykai, kurie yra gydimas, ar pagalba žmogui, kitokia pagalba žmogui dažniausiai yra apeinama, nes tai yra slidi tema. Šiai dienai, kadangi iš tikrųjų, kaip, jeigu jau ten minima tuose sluoksniuose kažkieno pavardės, tai dėl to, kad iš tikrųjų ir dėjama matyti prie to, kad turės būti vis dėlto vienai per kitaip tas įstatymas apie netradicinės medicinos arba alternatyvios medicinos integravimą į visuomenę, į sveikatos apsaugos arba sveikatos priežiūros grandį, matyt, artėjom prie to. Rusijoje 96 metais jau buvo priimtas tas įstatymas apie, taip vadinasi, traukta vėdžius dravachranienė. Tai yra netradicinė medicina, įskaitant bet kokias iš čia kalbėjusių žmonių ir tų, kurių čia nėra žmonių, veiklas, jos yra įtrauktos kaip sveikatos priežiūros grandis ir kaip į etnokultūros čia fondą. Tai nenusispjauna, bet niekas čia per daug nesišaipo iš tų žmonių, kurie gali padėti. Tai yra realu. Na, šiandienai tai mūsų niekas negaudo, nešaudo, mišką neveja. Mes vis tiek dirbam kaip ir dirbam, kiekvienas ten susitvarkė savo ten verslų lygimus ar kaip nors, moka mokesčius. Ir dirbam kiekvienas savo srity. Aš nesakau, kad aiškiaregystė, pažiūrėjimas į ateitį, tai dažniausiai yra psichologinė arba parapsichologinė pagalba žmogui. Žmogus ateina pasiklydęs ir mes tie konkretus praktikai dažniausiai pas mus ateina žmogus ten, kur jūs visur durys jau buvo uždarytos. Jūs visur buvo ir patenka pas mus dažniausiai labai kritinė situacija. Todėl mes atstovėjom kartais ir psichologą, ir gydytoją, jeigu gydytoją nesupyks. Ir nežinau, motina, tėva, giminė. Ir iš mūsų reikalauja greito rezultato. Daug čia ir dabar. Aš nenoriu ilgai dirbti. Aš tiesiog tingiu, aš norėčiau dabar spraktą truštų. Moskau ten ragana kokią nors burtų lasdelę. Ir aš išėsiu rytoj sveikas, nes šiandien jau visai mane atnešė tiesiog pas jūs. Tai va, ir iš tikrųjų tas pats netradicinis gydymo perprogramavimas smegenų arba Čičkau metodika, kurią aš taip pat esu baigus Ukrainai, tai ir naudoju dalį iš tos metodikos kartu su hipnoze, tai tas, sakysim, tas nekodavimas, bet atsisakymas, taip vadinasi, įdingų ten įpročių, žalingų įpročių. Tai vat, bet iš tikrųjų tai su Vasilijumą šiandien nebedrausiu, nes aš visai nesiruošiu, mes nieko Vasilijau, kad neįvykdo koks nors, vat, kaip su meilė dalykas. Tai yra, bet žmonės iš tikrųjų prie lieto galo supratė, kad jiems tai jau trukdo, tai jie turi į ką kreiptis. Iš tikrųjų daug kartų esu ir pas Vasilijų nukreipu žmonės ir daugelis iš jų iš tikrųjų savo gyvenimą susitvarkė, susidėliojo. A, aš turėčiau dar kažką tai atsakyti, bet aš jau čia daug pasakiau, bet dar nėra 7 minučių. Kokia praktika naudoja, dėti bendraudama su valdininkais ir biurokratais. Aš nežinau, meilė, kam, kodėl man tas klausimas. Ar todėl, kad aš su jais tikrai nemoku susikalbėti? Tikriausiai dėl to, kad aš jų labai bijau. Jų kalbos nesupratu, nes dažniausiai tai žmonės su kaukėmis. Ir, na, kaip jie ateina į mano kabinetą, tai aš paprasčiausiai nuo visų numi kaukės. Ir nuo to pagerėja mūsų santykiai ir tas būtų tikriausiai kitas klausimas, ar griežtesnis žodis gali pakeisti, gali paskatinti keistis, čia vėl man, tai čia vat suvežčiau į krūvą, pasakyčiau, jeigu žmogus, aš einu pas jį, tai aš stengiuosi kalbėti jo kalbą. Tai yra, jeigu aš atsidūriu pas valdininką, tai aš stengiuosi perprasti jo kalbą, o nepriversti jo kalbėti manąją. Bet jeigu jis ateina jau pas mane, o tada mes kalbam mano kalbą. Čia ta kaukės, jūs turi pasidėti kažkur kitur, nors tai būna ir labai skausminga, nes dažniausiai valdininkai žmonės, kurie susitapatina su kaukėm arba su vaidmenim. Ragnos profesija viena praktika ar praktikų sistema? Manau, kad tai yra praktikų sistema, aš nemanau, kad čia kažkas gali kažko išrasti, vis tiek okultizmas senas kaip pasaulis,
tiek, kiek egzistuoja žmonė, egzistuoja okultinės žinios, jos visam pasauliu, visais laikais stebėtinai yra panašios, ir praktikos, ir apiegus ritualai, ir gydymo būdai yra labai panašios. Todėl aš irgi čia kad dviračių neišradau, kažko mokiausi, kažkur važinėjau, kaip ir visi, kažko sėmėjau, supratėjau. Po to didžiausias mokytojas yra gyvenimas ir praktika, va tada jau čia visko išmoksti. Tai ar dabar šitas tikriausia apie tą klasifikatorių, tai ar galima, kada jūsų nuomonė profesijų klasifikatorių man galima tikėtis pamatyti ir raganos profesiją? Tai yra, ar visuomenė pajėgi pripažinti šią profesiją? Priversim jį. Tai, žodžiu, kiekvienas žmogus į tą žodį ten ragina, kultistas, taburėjas, ekstrasensas, įdeda savo dalelę savęs, savo požiūrių, savo supratimų. Jeigu žmogus ateina ir sako, nu, aš jūsų taip bijau, aš sakau, jūs ne manęs bijot, jūs bijot savęs ir to, ką jūs susikūrėte, savo fantazijos, manęs net nepažįstat. Tai jie atitinkamai, čia yra daug dalykų, kurie susiję su terminija. Tai čia galbūt ne apie raginą, bet tu kalbame ir dar skaitai, apie liaudis arba netradicinės medicinos įtraukimą į šitą klasifikatorių. Tikriausiai taip turėtų būti. Ačiū jums visiems už dėmesį. Ačiū labai. Iš tikrųjų, tokius klausimus uždavėm Vilijai dėl to, kad kaip tik šiais metais buvo ministerija ir parengusi vieną įstatymą, kuriuo norėjo netradicinę mediciną taip įteisinti, kad būtų galėję dirbti tik tai gydytojai ir dar keletas saujelės žmonių. Žodžiu, buvo parengtas įstatymo projektas taip pat suvaržyti dėja šitą sritį, bet buvo iniciatyvinė grupė papildomos alternatyvios medicinos sukurta, rinko parašus po peticiją ir mums pavyko sustabdyti šitą ydingą projektą įstatymo ir vėlgi viskas iš naujo į valdžią prasideda. Mes iš tikrųjų vėl stengsimės, kad valstybė pripažintų mūsų visų profesijas ir leistų mums savireguliaciją vykdyti, tai yra mūsų siekimybė. Sekantis mūsų knygos heroje yra chirologė Asta Svirkienė. Labas vakaras, mylėjai. Pirmiausia, padėkos žodžiai, dėl ko mes čia visi susirinkom. Tai dėkoju Meilei už šią idėją. Dėkoju organizatoriam, kurie realizavo šią idėją. Ir aišku, dėkoju jums, nes jūs šį vakarą leidžiate, na, tokiam, sakykime, be galo įdomiam renginiui, sakyčiau. Manau, nuspręsite, ar jis buvo įdomus, ar vertas po to, kai jau pabaigsis išnekėt pranešėjimą. Aš esu Asta Svirkienė, chirologė, taip pat esu ezoterinių mokslų centro du pasaulyje vadovė. Mūsų centras šiemet šventė 15 metų jubiliejų, taip kad netokie jau mes esam maži ir netokie jau naujokai ezoteriniam pasaulyje. O chirologija tai yra tai, kas yra mano profesija, nors čia kaip tik užsiminė apie profesijų klasifikatorių, tai galiu pasidžiaugti, kad chiromanto specialybė yra. Tai ten tik tais pabaigus žodžio, taip praktiškai galima dirbti. Va, o šita specialybė iš tikrųjų yra kasdienis mano darbas ir tai jau yra 14 metai. Žiūriu dėlniukus žmonių, taip, stebiu, kas vyksta. Ir čia stebėjimas toksai turbūt, po to aš į antrą klausimą, kai atsakinėsiu, aš jį pagrįsiu tą žodį, stebėjimas. Va, ir aišku, mokymas, tai yra tai, kad reikia visieną savo žymis dalintis, reikia atiduoti tai, ką turi, nelaikyti savį. Va, o klausimai mano tokie, kaip atėjote į chirologiją, ar buvo lemtingas įvykis? Na, žinokit, meluočiau, jeigu sakyčiau, buvo, oi mane atitempė į tą chirologiją, tas ir tas. Tikrai, žinokit, pasakysiu, buvo greičiausiai vidinis kvietimas, kurio aš nebegalėjau turbūt neišgirsti. Ir vienintelis turbūt dalykas, kuris patvirtino, kad mano tas pasirinkimas yra teisingas, kad pažinimas tai, kas yra įrašyta žmonių delnuose, tai yra mano kelias, aš turėjau labai nuostabų sapną. Bet jis nebuvo iš karto, čia nebuvo tas žaibas, kuris trenkė į galvą, pasiėmėjau knygą ir čia dabar, žinot, pradėjau nuo to karjerą chirologo. Tai buvo ilgas kelias, bet
vienoj atkarpoj, žinot, labai dažnai būna, eini ir galvoji, kiek daraisi, kur naisi, ir gal neverta, gal ne mano, ir iš viso visi aplinkui šeimoje smilkinį sukioja, sako, nu pušai, ir čia sapnas, ir aš sapnuoju, kad aš stoviu vandenį, semiu vandenį ir aš matau rankas, o rankose braižosi ne tai, kad linijos, bet labai gražus raštas. Ir aš žiūriu, keliu rankas ir aš suprantu, kas ten parašyta. Ir manau, kad to man pakako ir pakanka iki šios dienos, kada jau kartais būna nuovargis vidinės, atrodo, gal klystu, gal kažkas tai. Tai vat kada primena tau tai, kad tu neklysti, tu eini savo keliu. Tai aš iš tikrųjų tik noriu pasakyti, kad jeigu jūs kada gyvenime susapnuosit sapną, kuris jūs ves, nepalikit to ir eikit. Eikit to keliu, kuris jūs ten veda, kiekvienam savo. Taip, chirologija susideda iš dviejų žodžių. Graikiškai chiro ranka, logos mokslas. Ar yra atlikta mokslinių tyrimų chirologijos srityje? Ar ketinate jūs atlikti? O gal atlikote ar atliekate mokslinius tyrimus chirologijos srityje? Na, žinot, taip garsiai sakyti, pretenduoti į mokslinius tyrimus, aš turbūt nedrįščiau, nes esu maža, plius prie viso to, žinot, kartais sakau, su moteriška logika, taip kad šiuo atveju aš turbūt nedrįščiau tai pasakyti, bet jeigu žiūrėti į savo genetinį pradą, tėtis mano mokslininkas buvo, jisai buvo fizikos mokslo daktaras, jei jau seniai jo neturiu, negaliu pasidžiaugti savo pasiekimais chirologijos srityje. Bet iš tiesų va, tas tyrinėjimo stebėjimo pradas yra labai stiprus ir aš būtent pasirinkau logos tai, kad galima tam tikrus ženklus įvertinti, galima juos, nu, tarkim, kaip čia dabar pasakyti, egzistuoja tam tikri principai, kuriais naudodamiesi informaciją nuo delno galima nuskaityti, informacija nekartojasi. Tai va, ir šitą dalyką, šitos stebėjimus darau jau daug metų, jau kai kurios stebėjimus esu pristačiusi konferencijoje ne vienoje, dabar kaip tik grįžau rugsėjo mėnesį iš konferencijos Kazanėje, vyko ketvirtoji biometrijų tyrimo konferencija, kur taip pat mokslininkai, entuziastai, chirologai, astrologai, numerologai, pristatinėja savo stebėjimus, jie irgi labai intensyviai dirba tą linkmę, kad įrodyti, kad tai ne pseudo mokslai. Tai va, tai taip pat kiekvieną kartą, kai jau ketvirtą kartą vyksta konferencija, trečioje jau tris kartus aš esu dalyvavus ir savo stebėjimus esu pristačius. Va, o Lietuvoj, aš sakyčiau taip, nuo šių metų taip jau intensyviau pradėjom organizuoti chirologo laboratorijos darbą, kuriame būtent bandysim kažkokius tai tyrimus daryti. Tik vėlgi iš karto noriu pasakau, kad su mūsų galimybėmis kol kas pretenduoti į didįjį mokslą dėja negalim. Galbūt kada nors. Taip, ir ką patarėte žmonėm daryti, kad jie pakeistų likimą? Žinot, ilgai kažkaip svaršiau, nu čia kiek turėjau laiko apie šitą klausimą ir apskritai tą likimo temą. Turbūt norėčiau pasakyti taip, kad pirmas dalykas, turbūt reikia kantrybės. Kadangi žmonės sugrįžta, šeimų atspaudus darau, išstebiu, kaip vyksta procesai, tai žinokit, kad ir labai esu didelė optimistė, bet esu realistė. Ir, sakykime, tai procentaliai iš tiek žmonių, kurie keičiasi, nes mes suprantam, keis charakterį, keis ir likimą. Nu, keis charakterį nėra taip paprasta ir tai reikalauja pirmiausia patikėti, kad tu gali kažką pakeisti. Kitas dalykas, kas yra labai svarbu, tai tu susitaikyk žmogeliu ir priim pamokas, kurias jau tu gavai, arba, na, sakykime, į priekį gal nežiūrėsim. Va, ir kitas dalykas, iš tikrųjų turėti pirmiausia kantrybės, kad vieną dieną kažkas tai tau gyvena.